Žingsniuodami Vilniaus gatvėmis nusprendėme pasidomėti, kiek iš jūsų ryštųsi savo namų duris atverti be tėvų globos likusiems vaikams. Atsakymai, prisipažinsime, nustebino. Manau, kad tai yra tikrai labai sunkus darbas ir iš tiesų jis yra gan rizikingas. Ir tikrai, tikrai labai gerai taip apsvarstyčiau, ar tikrai verta. Bet kategoriškai nesakote, ne? Ne, kategoriškai tikrai nesakau, tiesiog niekada net negalvojau dar apie tai. Be abejo, jo reikėtų, nes yra daug vaikų, kuriem reikalingi namai, aišku, geriau turėti šeimą negu vaikų namuose augti. Čia normalu, man atrodo. O pats ar ryštumėtės? Nu, matot, aš apie tai negalvoju, kadangi pats šeimos neturiu dabar, tai jeigu būtų kažkokia tai galimybė finansinė ir taip toliau, tai gal ryšiu. Tai yra labai didelė atsakomybė. Ir ryštis reikia, jeigu šeima va, neturi vaikų ir pasiryžusi su tuo vaiku eiti nuo A iki Z, kaip sakoma. Aš pati nesiryščiau, kadangi suprantu, koks tai yra atsakingas dalykas ir už tai. O šiaip tai labai žmonės gerbiu tuos, kurie įvaikina, kad neliktų iš tikrųjų Lietuvoje globos namų. Nes vaikai vis tiek, jie turi augti šeimoje. Ar ryštumėtės pasiimti vaiką iš globos namų? Mūsų šalį tikrai ne. Todėl, kad mūsų valstybė, kiek žinau, mažai padeda ir nesirūpina savo vaikais, ne tais, kad globotiniais, jeigu pasiimti. Jokių sąlygų nėra sudaryta. Ar ryštumėtės, tarkim, pagloboti vaiką šiek tiek, kol galbūt išsispręs šeimoje problema, ar, nežinau, atsirasti pastovus globėjai? Tiesiog, kadangi turėjau nemažą savo šeimą ir begalės darbų, tai kažkaip tiesiog fiziškai nebeturėjau tam daugiau laiko. Bet jeigu turėtume daugiau laiko, ar pagalvotume? Žymiai mėliau negu kokį šuniuką, aš imčiau vaiką globoti. Arba eičiau tiesiog į vaikų namus savo norėjau. Lietuvių sąmoningumas vaikų globos tema auga. Tai drįstame teikti išgirdę daugumos gatvės praeivių pozityvų požiūrį. Žinoma, prie to prisideda ne tik šią temą šiandien ypač garsiai kalbantys politikai, už institucinės globos pertvarkos vykdymą atsakingi valstybinių institucijų darbuotojai, bet ir nevyriausybinės organizacijos, kurios savo tyliais darbais atlieka didelius žygdarbius. Šiandien susitinkame su Žiburio fondo generaline direktore Lietuvai Kristina Stepanova, kuri ir mums padės artimiau susipažinti su vaiko globos galimybėmis ir specifika. Iš esmės mes orientuojamės į vaikus, kurie yra globojami globėjų šeimose, nes Lietuvoje šiuo metu tai pagalba prieinama globėjams, tai yra vat, išmokos vaikams, tiesiog nėra pastovių paslaugų, kurios užtikrintų globėjam pagalbą sprendžiant vaiko, tarkim, krizinės situacijos, kažkokius išgyvenimus sunkus, atsinešta patirtį ir traumas visokias ir tai labai dažnai sukelia nu, tokių ir netinkamo elgesio apraiškų ir vaiko gal negebėjimo vaikui iš karto atsiverti globėjai. Mes vat, tiesiog norim padėti globėjams susitvarkyti geriau su tą užduotim. Tik praėjusiais metais įkurta Žiburio fondas šiandien padeda net 9 šeimoms globojančioms 15 vaikų. Fondo siekis, kad vaikai ir jauni žmonės gyventų saugioje, juos palaikančioje aplinkoje, o globėjai ir globotiniai, susidūrę su sunkumais ir iššūkiais, gautų būtiną įvairiapusę paramą. Pasak Kristinos Stepanovos šį atsakingą darbą atlikti padeda profesionalų šeimų koordinatoriai, psichologai ir socialiniai darbuotojai. Pagal galimybes netgi skiriami papildomi finansai vaikų ugdymo reikmėms. Tai iš esmės psichologo konsultacijos, socialinės konsultacijos, tarpininkavimas, informacijos suteikimais, planuojame papildomus mokymus globėjams organizuoti. Turim kelis vaikus, kuriam apmokam pavyzdžiui užimtumą po pamokų. Tai vat yra ten, tarkim, 2 mergaitės iš globėjų šeimos, kuriam pradėjom apmokėti sporto būrelį, šokių būrelį. Turim vieną mergaitę, kur dabar planuojam, galbūt galėsim apmokėti papildomas korepetitoriaus paslaugas. Tai iš esmės mes išsiaiškinam to, ko reikia globėjai šeimai ir ko reikia globojamam vaikui ir labai stengiamės tada suteikti tą pagalbą. Pagalbos reikia daugumai globėjų. Kiekvienas vaikas yra unikalus, o praeityje patirti sunkumai dažnai lemia netinkamas elgesio apraiškas augant pas globėjus, pasakoja Žiburio fondo direktorė. Kadangi vaikas vis tiek ateina iš dažniausiai šeimos, kuris susiduria su sunkumais, vaikas, kuris buvo išnaudojamas ir prievartaujamas ir patyrė visokių negerų dalykų, tai tiesiog tai, ką jisai išgyveno, pasireiškia va to netinkamo elgesio. Ne visada vaikas ir moka tinkamai elgtis, nes jisai savo biologinėje šeimoje, pavyzdžiui, nėra matęs to tinkamo elgesio modelio.
Viena didžiausių problemų, kurią pastebi Žiburio fondo darbuotojai, globėjų baimė kreiptis pagalbos vos tik ištikus bėdai. Pašnekovė įspėja, kad problemos slopinimas, o ne jos sprendimas, gali turėti negrįžtamų padarinių. Dažnai Lietuvoje dar pagalbos prašymas yra suvokiamas kaip mano asmeninis negebėjimas susidoroti su sunkumais, ar ne, ar mano kažkokia nekompetencija. Tai vat, mes turim kelias šeimas, kur, tarkim, tie atvejai yra labai jau tokie kriziniai. Prasme, jeigu globėjų šeimos būtų anksčiau kreipusios pagalbos ir gavusios pagalbą, tai tiesiog nebūtų ir tokių labai sudėtingų atvejų. Nes, tarkim, turim vat, kelis vaikus, kur yra įtarimas, kad buvo įtraukti prostitucija, yra bėgimai iš namų, yra labai daug sunkumų su mokykla. Tai va tiesiog įvairios tos problemos, kurias buvo galima tikrai greičiau ir efektyviau spręsti, jeigu būtų pagalba anksčiau suteikta. Paraleliai su institucinės globos pertvarka, tarptautinė nevyriausybinė organizacija Žiburio fondas nuo naujų metų rengiasi plėtoti profesionalių globėjų modelį. Fondo vadovė įsitikinusi, kad tai padės kur kas profesionaliau spręsti globos problemas ir išlaikyti artimesnį ryšį su vaiko biologine šeima. Pats globos tikslas tai yra suteikti vaikui aplinką gyventi šeimai artimoje aplinkoje, kai jisai negali gyventi biologinėje šeimoje, bet po to jisai turėtų grįžti, kai yra atstatomas tos biologinės šeimos funkcionavimas. Kristina Stepanova visus globėjus ragina nedelsti ir iškilus net atrodytų nereikšmingoms problemoms pasikonsultuoti su jų specialistais. Nuo kad globa ne tik rūpešiai, bet ir didelis džiaugsmas, galėsite įsitikinti kitame šios laidos reportaže. Turime vieną tikrai labai šaunę globėjų šeimą. Globėjas vardas yra Rūta. Jis globoja šiuo metu 5 vaikus skirtingo amžiaus ir vat, labai džiaugiamės, kad sutiko pakalbėti apie savo patirtį globojant vaikus ir aš labai tikiuosi, kad bus vienas iš tų pavyzdžių, kurie parodys, kas iš tikrųjų yra būti globėjui.